Tai visos vaikystės prasidėjo treniruotės čia, ne? Čia va, maudėmės, Nery, apvirsdavom tarp ledų, tarp visko. O kiek pats dar sportuoji? Dar? Kiekvieną dieną. Nu, bet ne Ne. fizinio, ne, tiesiog. Jo, salė, tau galiu paslaptį atskleisti. Atsisėdo dabar su tavimi valtį pirmą kartą po to, kai baigiau sportą. Rimtai? Lygiai 3 metai. 23 metų Liepą. Mano pagrindinis darbas dabar yra ant rankų nešioti 2 dukras, bet bent porą kartų per savaitę aktyves treniruotės ar sporto salėje, ar turint grupinės treniruotės, žaidžiant rakečių sportą, aš stengiuosi padaryti. Norėčiau daugiau, bet darbas ir šeima tą daro labai tokiu, maloniu laisvalaikiu, kurio nėra dėja per daug. Kadangi šiandien tokia fizinio aktyvumo diena, tai aš noriu pasakyti, kad fizinis aktyvumas gali sumažinti širdies ir kraujagyslių ligas iki 50%, nuo 30 iki 50%. Bet reikia pastovus fizinis aktyvumas turi būti. Na, aš manau, reikėtų pradėti nuo paprastų dalykų, nes nekalbam apie profesionalų sportą iš karto, o galim tiesiog pradėti nuo mažų žingsnelių, tai yra atsikelti, padaryti kažkokį ilgesnį pasivaikščiojimą, vėliau galbūt jau atrasti kažkokią savo mėgstamą sporto šaką ir pradėti galbūt bėgioti, ar plaukti, ar minti dviračių. Begalę sporto šakų turim, nes, kaip žinome, mes labai mėgstame kartais ir patingėti, nes tingėti yra lengviausia.